Laurinai, linkėjimai tau, ačiū, kad nustumėjai mane, labai buvo baisu ir aš patariu merginom nepasitikėti tavim. Tai tu atsistok, aš tave paleisiu, gerai? Ir dar pabandysiu pati nušokti. Smagiau, kaip pati nušokti. Aš žinau, jo. Taip va, pabandom, atsistok, tu ir žiūrėk tenai. Nežinau. Kai atsistosi, aš paleisiu. Jeigu nepavyks, šokti tu ką daryti. Gerai? Pabandom. Žiūrėk tenai. Nežiūrėk žemyn. Tu žiūri žemyn. Žiūrėk tenai. Viskas gerai, viskas gerai, viskas gerai, jau tau nebedaug trūko ir pradėsim skaičiuoti, gerai?